Jurgio Kunčino viešosios bibliotekos vaikų ir jaunimo literatūros skyriuje vyko vasaros laikotarpio organizuojamos dzūkelių vasaros veiklos. Antradienį fotomenininkas Albertas Švenčionis mažiesiems bibliotekos skaitytojams vedė edukaciją mitų ir legendų kūrimas. Šiandieną mes pakvietėme susipažinti su žymiu žmogumi Albertu Švenčioniu, tai fotografas. Tai žmogus, kuris domisi piliakalniais, jis aplankęs bene visus Lietuvos piliakalnius, jisai vaikams papasakojo, ką regėjo, kai saulė leidosi, kai saulė kilo, kokius jis uodė kvapus, kokius jis regėjo vaizdus, kokius jis jautė jausmus. Vienu tikslu, kad ir mūsų mažieji alytiškiai susidomėtų Lietuvos ir aišku Alytaus piliakalniais. Piliakalnių tema fotomenininkas Albertas Švenčionis susidomėjo prieš keletą metų. Marijampolės rajone gyvena toks poetas Gintas Dabrišius. Ir vieną gražią dieną prieš daug metų jisai sako, kad lietuviai turėjo įtvirtinimus ir gyvenamas vietas nuo priešų piliakalnius. Pats aš nelabai ką ten ir nusimaniau. Jis pabandė man padaryti ekskursiją vieną kitą kartą ir nuo to mes jau pradėjom domėtis. Lietuvos piliakalniai tautos istorijos liudininkai, kuriuos supa nuostabi mūsų krašto gamta, sako fotomenininkas, fotografijos įamžinęs, ko ne visos Lietuvos piliakalnius. Ką išvelgė žmonės išvažiavę į miestą prie ežero? Sakykim, pasistato palapinę, ryte saulutė kyla, vandeniukas, paukščiukai čiulba, tai gamta, taip? Tai ko gero šitoj vietoj yra įspūdingiausias reikalas pati gamta. Plius, vienaip ar kitaip, šitie piliakalniai, jie taip savo neatsirado iš niekur. Buvo laikmetis, kada žmonės turėjo apsiginti nuo priešų, jie turėjo kažkur tai gyventi ir va tokiu būdu piliakalnis tai buvo matyti tokią vietą parinkta, kuri būdavo aukščiausiai, plius ją dar reikėdavo kažkaip tai įtvirtinti, dapilti, dauginti tam, kad galima būtų saugiau gyventi. Yra toks dalykas kaip po žmogaus genetika. Kažkur viduj kažkas krebžda, bet nieks nežino, kas ten yra ir kaip. Ir vat didžioji dalis žmonių, kurie apsilanko tokiose vietose, tai čia maždaug jausmas kaip ir bažnyčiai. Ateini ir tu nežinai, bet tau čia jauku, tu čia jautiesi saugus. O aš galvoju, kad prie piliakalnių žmonės apsilankė, jie tiesiog turi galimybę pabūti ir tiek. O jau ta aplinka, ko gero, jinai savaime atlieka savo darbą. Anot Alberto Švenčionio, Alytus turi vieną gražiausių piliakalnių šalyje. Teko daug kur praktiškai visą Lietuvą apvažiuoti, o atskirose regionuose jų yra labai daug. Bet Alytų mes irgi, jūs turite vieną iš gražiausių ir didžiausių piliakalnių, dabar jisai taip išpuoselėtas, tiesiog džiaugtis reikia. Su vaikais bibliotekoje susitikęs fotomenininkas atskleidė, kaip susidomėjo piliakalniais, pasakojo apie tradicijų prasmę, kvietė vaikus kurti savo legendą. Pas mane yra tokia viena iš temų kaip po vaidilutės, kurios saugojo ugnį. Tai viena iš tradicijų, kai vykdavo kažkokie šventi arba labai rimti dalykai gentyje, tai jie įkurdavo ten laužą, smilkydavo smilkalus, tai aš atvežiau vaikams, reiškia, tokių rankų darbo smilkalą. Čia yra žmonės, kurie to domisi ir duosim pabandyti jiems pakvėpuoti, kad užuostų, kasgi vis dėlto yra ta dvasia. Susitikimas su fotomenininku Albertu Švenčioniu tai gyva istorijos pamoka, sako bibliotekininkė, ir kviečia į dar vieną pažintį su linu, kuri bibliotekoje vyks trečiadienį. Bibliotekai labai svarbu, kad vaikai domėtųsi savo krašto istoriją, kad jie būtų tokie
kuriems būtų svarbu Lietuvos praeitis, nes piliakalniai tai yra mūsų atmintis, piliakalniai tai yra mūsų lobiai, kurie dar nėra atrasti ir Albertas Švenčionis padėjo mums tuos lobius atrasti. O rytoj mes kalbėsime apie liną, nes linas yra irgi Lietuvos labai svarbi tokia etnokultūros rytis. Kalbėsime ir nueisime visą lino kelią, susipažinsime su žmogumi, kuris moka ir žino ir nuėjęs tą lino kelią. Taigi kviečiame visus į bibliotekoje rengiamus renginius.